Na ir pasiekėme kulminaciją. Kaip jau minėjau, tradiciškai buvo renkami geriausiai 2010 metų sportininkų dešimtuko rinkimai. Iš pasiūlytų kandidatų išrinkti 10 geriausiųjų. Tad pasveikinti geriausiuosius 2010 metų Šiaulių miesto sportininkus, kviečiu Šiaulių miesto merą Genadijų Mikšį ir kūno kultūros ir sporto skyriaus vedėją Gintarą Jasiūną. Sportininkams ir jų treneriams bus įteikiami kūno kultūros ir sporto skyriaus atminimo prizai bei čekiai dovanos. Skelbiu 2010 metų geriausių sportininkų dešimtuką. Dešimtoji vieta – Vytautas Šarakauskas, Šiaulių krepšinio komandos žaidėjas. Jo treneris Antanas Sireika ir Adomas Klimavičius. Kaip jau minėjau, komanda būtent šiuo laiku žaidžia Lietuvos krepšinio federacijos taurės rungtynes, tad jiems skirtus prizus kviečiu atsiimti klubo prezidentą Alfonsą Armalą. Vytautas Šarakauskas yra Baltijos vyrų krepšinio lygos trečios vietos, Lietuvos vyrų krepšinio lygos trečios vietos, Lietuvos krepšinio federacijos DNB Nord didžiosios taurės trečios vietos laimėtojas. Sportininkus ir jų trenerius prašom pasilikti scenoje bendrai foto nuotraukai. Devintoji vieta – Elietė Lukytė. Fitnesas, jos treneriai Audronė ir Vidmantas Lukėtis. Pasaulio čempionato suaugusių grupės ketvirtos, tarptautinio saulės turnyro taurės 2011 vietos ir Lietuvos fitneso čempionė Elietė Lukytė. Aštuntos vietos laimėtoja Indrė Bubelytė, moterų imtynės, jos treneriai Aivaras Kostelis ir Vidmantas Žibutis. Lietuvos olimpinės pamainos besirengiančios Rio de Janeiro olimpinėms žaidynėms narė, Lietuvos nacionalinės rinktinės narė, pasaulio moterų imtynių jaunimo čempionato 21 vietos, Europos jaunimo čempionato 8 vietos, tarptautinio turnyro aklas finale rengiamų varžybų 5 vietos ir Lietuvos čempionato prizininkė bei daugkartinė nugalėtoja. Indrė Bubelytė. Septintos vietos laimėtojas Vytaras Loškys, regbis, treneris Augustas Taravis. Lietuvos regbio 7 ir regbio 15 nacionalinių rinktinių narys, Lietuvos jaunimo rinktinės narys, Europos vyrų regbio 7 čempionato 11 vietos, Europos jaunimo čempionato 1 vietos, Baltijos regbio 15 taurės 2 vietos ir Lietuvos regbio 15 ir 7 čempionatų 2 vietos laimėtojas Vytaras Loškys. Šeštos vietos laimėtojas Viktorija Čmilytė, šachmatininkė, jos treneris Viktoras Čmilytis. Lietuvos vyrų ir moterų nacionalinių rinktinių narė, pasaulio šachmatų olimpiados 35 vietos laimėtoja, beje, jie atstovavo Lietuvos vyrų rinktinė, Europos moterų šachmato čempionato 2 vietos ir tarptautinio šachmato turnyro Gibraltarai 2013-2012 vietų laimėtoja Viktorija Čmilytė. Penktoji vieta mūsų olimpinės rinktinės narių sportininkė. Tai Vilma Rimšaitė, BMX mažųjų dviračių sportininkė, jos treneris Albertas Rimša. Lietuvos olimpinės rinktinės kandidatė besirenginti 2012 metų Londono olimpinėms žaidynėms. Pasaulio moterų elito grupės reitingė užima 18 vietą. Europos moterų elito grupės reitingė užima 11 vietą. Pasaulio čempionato kruizerių klasėje moterų elito grupės 3 vietos, pasaulio taurės moterų elito grupės 9 vietos, Europos čempionato 5 vietos ir Lietuvos čempionato ir taurės varžybų laimėtoje. Vilma Rimšaitė išvykusi į mokymą treniruočių stovyklą. Treneris Albertas Rimša. Ketvirtos vietos laimėtojas Paulius Viktoravičius, plaukimas. Lietuvos olimpinės rinktinės kandidatas besirengintis Londono olimpinėms žaidynėms. Beje,
artėjančios olimpinės žaidynės jam jau bus trečiosios. Jo treneris Kęstutis Jankevičius. Lietuvos plaukimo rinktinės narys, Europos plaukimo čempionato estafetės 9 vietos laimėtojas. Studentų SEL žaidynių 50 metrų peteliškio 1 vietos, 150 metrų laisvojo stiliumi 3 vietos, na ir Lietuvos plaukimo čempionato kelių rungčių laimėtojas ir prizininkas. Paulius Viktoravičius. Na ir mūsų geriausiųjų trejetukas. Trečioji vieta. Rasa Drazdauskaitė, lengvoji atletika. Jos treneris Česlovas Kumpotas. Rasa yra išvykusi į varžybas. Tad apdovanojimas atsims treneris. Ji yra Lietuvos olimpinės rinktinės, besirengiančios Londono olimpinėms žaidynėms kandidatė, nacionalinės rinktinės narė, pasaulio kariškių čempionato maratono rungties 1 vietos, Europos čempionato maratono rungties 15 vietos, Europos komandinio čempionato 1 lygos 5 km rungties 5 vietos ir daugelio Lietuvos čempionatų ir taurės varžybų laimėtoja ir prizininkė. Antroji vieta – Ričardas Berankis. Beje, jis šituose rinkimuose labai nedidelių taškų persvarą atsiliko nuo 1 vietos laimėtojo. Mūsų tenisininkas, kuris šiandieną sėkmingų startų pradėjo kovas didžiojo kirčio turnyre Australijoje. Jo laukia įtemptos kovos šiomis dienomis. Jis yra Lietuvos olimpinės rinktinės kandidatas besirengintis Londono olimpinėms žaidynėms. Nacionalinės DRSK rinktinės narys, pajėgiausias Lietuvos teniso žaidėjas. Profesionalų teniso asociacijos reitingų klasifikacijoje užima 95 vietą. Profesionalų teniso asociacijos įvairių turnyrų 1-2 vietų laimėtojas. Na ir kadangi Ričardas išvykęs, tai apdovanojimą atiduodami mokyklos direktoriui Ramūnui Grušui. Skelbiu 1 vietos laimėtoją. Tai 2 metus iš eilės mūsų ištvermingoji lengvatletė Eglė Balčiūnaitė, kuri yra uždarų patalpų 400 metrų bėgimo rungties rekordininkė. Ji 10 metų vasario mėnesį pagerino nuo 83 metų gyvavusių šios rungties Lietuvos rekordą, priklausiusi Anai Ambrozienei. Jai taip pat priklauso 19-mečio 8 metrų bėgimo nacionalinis rekordas. Ji taip pat yra Lietuvos olimpinės rinktinės kandidatė besirenginti Londono olimpinėm žaidynėm, nacionalinės rinktinės narė, pasaulio uždarų patalpų čempionato 800 metrų, 5 vietos, Europos čempionato 14 vietos, Europos komandinio čempionato 1 lygos varžybų 1 vietos ir daugelio šalies varžybų prizininkė. Eglė Balčiūnaitė. 2 metus iš eilės Eglė laimė šį apdovanojimą.
Kadangi Eglė antrus metus iš eilės tapo geriausiai Šiaulių miesto sportininkė, Eglė, kviečiu baigiamajam žodžiui. Manau, tu turėdama tokią didžiulę sportinę patirtį, puikius rezultatus ir nuolat gerindama asmeninius rezultatus ir pasiekdama šalies vienos ar kitos rungties rekordus, turi ką palinkėti čia susirinkusiems sportininkam. Eglė, sakyk, kokiamis mintimis baigiai 10 metus ir ką gali palinkėti mums visiems ar pati sau šiais metais? Ačiū aš visiems už vertinimą, už palaikymą, man jis labai iš tikrųjų svarbus. Ir ką aš galiu palinkėti 2011 metais, tai ko gero visiems sportininkams sėkmės. Be traumų, sveikatos, užsispyrimo, sėkmės. Supratot, gerus sportinius rezultatus galim pasiekti be traumų ir turėdami daug griežto, sėkmės ir užsispyrimo. Miesto savivaldybė ir kūno kultūros ir sporto skyrius nuoširdžiai dėkoja visiems visus metus mūsų globojusiems. Ir linkim visiems sugebėti paieškoti gyvenime jo šviesiųjų pusių. Tegul kiekvieno mūsų didelis džiaugsmas prasideda nuo mažų džiaugsmų. Tegul šie metai būna pilni tikslo, siekimo ir džiaugsmingų atradimų. Kuo geriausia sėkmė lydėtų jūsų sumanimus, darbus ir lūkesčius. Sėkmės jums visiems, sportininkai, treneriai, sporto vadybininkai, miesto vadovai, rėmėjai ir visi čia susirinkę ir tie, kurie negalėjo dalyvauti.